Sveiki, čia laida Susipažinkime Aukštaitiją. Kviečiame šį kartą keliauti, atrasti ir pažinti labai nuostabų ir gražų miestą – Panevėžį. Taigi, visi kartu keliaujame po Panevėžį ir susipažinkime iš arčiau su juo. Taip pat užsuksime šioje laidoje ir į Panevėžio kraštotyros muziejų. Koksgi miestas be istorijos, be savo praeities ir, žinoma, muziejaus klodų. Taigi, apie viską šioje laidoje, likite kartu. Galvodami, kokiu keliu pasukti ir apie ką jums papasakoti šioje laidoje, visiškai netikėtai nusprendėme, kodėlgi nepasivaikščiojus po Panevėžį. Visiems puikiai žinoma, kad šis miestas abipus Nevėžio yra penktas pagal dydį mūsų šalyje. Vieni Panevėžį vadina teatrų miestu, kiti – nepaprastai žaliu. Treti gal turi savo nuomonę, bet Panevėžys, manau, abejingų nepalieka. Jei jo dar nepažįstate, atvykit ir susipažinkit. O mes kviečiame šiandien tiesiog trumpai pasivaikščioti po miestą ir pažinti tik labai mažytę jo dalelę. Kartu su mumis keliauja Panevėžio turizmo informacijos centro direktorė Daiva Tankūnaitė. Yra toks posakis, kad Dievas dažniausiai slypi detalėse arba smulkmenose. Ir po to tos smulkmenos mus ima ir nudžiugina. Taip, kad niekada negali žinoti, to labiau, kad pasaulis, iš tikrųjų visas pasaulis, jis labai keičiasi. Ir įdomių dalykų galima rasti ten, kur tu gyveni. Netgi galima savo formuluoti tokią užduotį. Mes čia įsitikinam, kai buvo rudenį paroda. Buvo nauja nuotrauka Siauruko geležinkelio stoties. Tai dalis panevėžiečių, taip žiūrėdami, sako, čia pas jūs fotomontažas ar kas nors, ar kad tas stotis jau iš tikrųjų egzistuoja. Ir jeigu mes būna taip, kad mes parodom nuotraukas ir visi klausia, o kur tai yra. Tai smagu atrasti įdomius dalykus savo mieste. Ir ką mes galim panevėžiečiams pasiūlyti, atrasti? Kuo dažniausiai džiaugiasi tie, kurie į Panevėžį užklysta čia negyvendami? Aišku, labai populiarus yra ne tik Lietuvos vietinio turizmo tarpe mūsų aukštaitijos siaurasis geležinkelis, bet ir užsieniečiai jį mėgsta, jeigu mes iš tikrųjų labai jau norėtumėm to svečio iš užsienio, kas labai džiugina ir jis yra turtingesnis tikriausiai, nes jie vidutiniškai per dieną Lietuvoje palieka apie 100 eurų. Tai čia būtų tokia svajonė, bet vis tiek dominuoja didieji Lietuvos miestai ir tie objektai. O kartais gali nudžiuginti tokia netikėta kaip ir skulptūra arba skulptūrinis atminimo ženklas garsiam mūsų menininkui Bitlui. Todėl, kad mes padarėm tokią analizę praėjusią vasarą, tai praktiškai daugiausiai dominuoja nufotografuotas šitas objektas. Kitas dalykas, mes kartais užmirstam, kad mes turim ir puikų kulinarinį paveldą kaviniai prie uosio. Iš tiesų, Aukštaitija, Šiaurės Lietuva garsėja alumi, dažniausiai irgi Europos tyrimų duomenimis 30% išlaidų sudaro kelioniai maistui, malonumams skirti pinigai. Tai dabar iš visi yra pamišę dėl gurmaniškų kelionių, tai reikia rasti tokių dalykų ir pas mus. Tai kavinė prie uosio, tai, kas siūlo ragauti alų, iš tikrųjų padaryta su dobilų ar aviečių prieskoniu. Pačia miesto centre jie turi tautinio paveldo ženklą, kas yra labai žavu, ir kelionio agentūros jos yra jau atradusios. Aišku, galbūt ne tokius rautų, tuo labiau, kad jeigu pradeda alaus kelią biržose, tai kartais to alaus ir užtenka dar pasvalys sustojus, bet malonumai, kurie teikia mūsų pasitenkinimą gomuriu, irgi yra labai svarbus. Na, paminėjot skulptūrą ir mes šiandien labiau į architektūrą ir į tuos, kas yra seno ir galbūt irgi mažai žinoma. Ar ne? Ar tie objektai sulaukia dėmesio? Dažnai būna toks klausimas dėl senamiesčio. Mes jo ieškom, klausiam turistai arba kai kada ir patys panevėžiečiai. Na, taip jau yra, kad tie senamiesčiai yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Trakai, Telšiai, Kėdainiai, tai yra susijęs su Radvilom ir kitais mūsų didikais. Ir tokios gilios istorijos mes sunkiai atrasim. Bet užtat turim toks labai gražius tris pastatus, kurie turi apie 100 metų istoriją. Ir tuo labiau, kad tai dabar ir šiandien jie yra tokios šviesą nešančios kultūrinės įstaigos. Ir manau, kad netgi panevėžiečiai gali susigalvoti savaitgaliui
žiemų savaitgalių savo tokią pramogą, kad tiesiog pabandyti vat, nufotografuoti tuos objektus, ar jiems pavyks iš tikrųjų nuotraukos, nes mes dar labai mėgstam visokius siūsti savo veiklos įprasminimus draugam, kad tos nuotraukos būtų gražios ir iš tikrųjų išrinkti architektūrinę prasme tokius gražiausius pastatus. Panevėžys gali didžiuotis kone 100 metų istoriją skaičiuojančiais pastatais. Juos ir pristatysime. Taigi pasukome Respublikos gatvės link. Čia stabtelėjome prie Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės viešosios bibliotekos. Jeigu kalbėti apie pastatus, kurie turi 100 metų istoriją, tai tas pavadinimas ir tinka, bet to gali patys panevėžiečiai pabandyti įsitikinti, susirasti patį tinkamiausią rakursą ir pasižiūrėti, kaip puikiai atrodo jisai per fotoobjektyvą. O aišku, statytas buvo pats pastatas Petkevičaitės Bitės šiandien bibliotekos kaip kredito unijos, bet kadangi mes ieškom kažkokių bendrų sąsajų ir istorijos, mums reikia būtinai kažkokio tai siūlo arba karolio, ant kurios suversim tuos įspūdingus arba įdomius pastatus, tai visai praėjus nedaug laiko, kai jis buvo pastatytas moderno architektūros stiliuje, šalia 19 amžiaus pabaigoje įsikūrė Naftalino Fegelseno spaustuvė ir veikė ir knygynas, ir biblioteka pas žydus toj spaustuvėj. Tai reiškia, ta istorija kaip ir išliko tokia pat graži, todėl kad mes šiandien turim vieną iš pagrindinių Panevėžio kultūros židinių čia. Mes pamenam, kad pastatas buvo 3-6 metais rekonstruotas ir darbų autorius Juškys gavo net nacionalinę premiją. Kalbėdami apie tai, kad reikėtų pasižiūrėti kaip į architektūros objektą, mes galim pasakyti, kad kiekvieną kartą nėra dienos, kad čia nevyktų renginiai įvairių skonių ir poreikių. Net jeigu mes turėtume užsieniečių, tai jeigu jam nesuprantama yra kokia nors paskaita, kuri čia yra skaitoma, tai kokiose trijose salėse rasim be galo daug kabančių įdomių parodų ir jas galima pasižiūrėti. Tai iš principo tai yra traukos centras. Vienareikšmiškai su tuo galima sutikti, tuo labiau, kad vienas iš pliusų mūsų miesto yra, bet kokiu atveju mes esam kompaktiškas labai miestas. Jis užima nedidelį plotą ir kadangi yra miesto centre, labai lengva visiems surasti ir netoliese tas kultūros židinys yra viskas vienoje vietoje. Ypatingai miestą puošiantis vakare, kai užsidega šviesos, moderno architektūros stiliaus statinys tikrai vertas dėmesio ir pagarbos. Čia veikiančių ekspozicijų šį kartą nepristatysime. Atraskite ir pamatykite ją savarankiškai. Šiandien mūsų tikslas – sužinoti dar kelių Panevėžio pastatų istorijas. Keliaujame toliau. Žmonės grįžta tikriausiai, bet kokiu atveju visada prie knygos. Ir labai smagu, kad nepriklausomai nuo to, kad čia yra dabar įsikūręs Pegaso knygyno tinklas, visi panevėžiečiai Masiulio knygyną žino tokių kodinių pavadinimų. Ir visada visi labai lengvai randa, jeigu net ir užmiršta priminus Masiulio vardą. Mes matom tokį gražų labai užrašą, kad 1905 metais būtent šitam name Juozas Masiulis įkūrė knygyną. Nors iš tiesų tai gal buvo truputį iš pradžių kitaip, nes tai yra susijęs su knygnešystės istorija, spaudos draudimo metais su carinė Rusija ir tuo laikotarpiu, bet šalia knygų dar buvo galima čia nusipirkti ir maldaknygių, rožančių, pirmos komunijos įvairių reikmenų, tokia kaip ir butikas šiandien mes galėtumėm įvardinti. Pati asmenybė Masiulio išskirtinė ir pasakoja panevėžiečiai, kad jis buvo labai gerbiamas ir per juozines dažniausiai čia prie namų atžygiuodavo gaisrinės orkestras pučiamų ir jam visą laiką sugrodavo kažkokį tai sveikinimo maršą. Ir tos knygos šitam pastate pardavinėjamos daugiau negu 100 metų ir tradicija nepasikeitė. Savotišką knygų šventovę tapusi pastatą paliekame ir žingsniuojam tolyn. Po dešinę senasis buitinis pastatas arba buvęs jūsų paslaugoms, taip vadina panevėžiečiai. Po kairę civilinės metrikacijos skyrius, dar vadinamas santuokų rūmais. Atrodo seni, pilki ir niūrus pastatai,
Tačiau išgirdus jų statybų istoriją, sužinojus, kad statant buvo naudojamos tuomet moderniausios medžiagos, o architektūrinių sprendimų į Panevėžį vykdavo pasižiūrėti kitų miesto architektai, supranti, kad tai neseni, tai istoriniai pastatai. Bet šiandien ne apie tai. Šiandien mes ieškome pastatų su istorija. Istorijos tam siūlui, jis irgi mums tinka, todėl kad iki šimtmečio gal mes nelabai priskaičiuosim, bet kokiu atveju, kai jis buvo pastatytas 30-31 metais, jo jis buvo statomas kaip Lietuvos banko Panevėžio skyrius. Žinom, dabar mes turim didžiulę širdgėlą dėl mūsų litų, kurie pakeisti į eurus, o kai Lietuvoje įvedė litą, nuo Kauno daugelį Lietuvos miestų buvo pastatyti banko skyriai ir dažniausiai jie visi buvo tokio įspūdingo moderno stilius, projektuoti garsaus labai įžymaus architekto Mykolo Songailos. Tai čia yra jo autorinis darbas, vienas iš reikšmingiausių pastatų Panevėžy tuo metu pastatytų ir kas įdomiausia, kad ir šiandien jisai funkcionuoja kaip bankas ir žavi mus dar ir jo tos statybinės konstrukcijos. Tuo labiau, kad mes dar čia turime du gražius tokius darbus mūsų įžymaus skulptoriaus Juozo Zikaro, todėl kad jam buvo užsakytas suprojektuoti ir parengti jo tai kūrybiniai grupiai 12 atlantų, kurie laiko čia tą konstrukciją ypatingą tokį persišviečiantį kupolą ir virš įėjimo į banką puikuojasi Vyčio bareljefas. Pašnekėjom apie tuos tris pastatus, jie yra įspūdingi, unikalūs, skaičiuojantis ir turintis savo istoriją. Bet einant mums Panevėžio gatvėmis, jūs labai įdomiai papasakojate ir visumoj apie Panevėžio architektūrą ir kaip atvykę žmonės mato mūsų miestą. Mes ieškom įvairių tokių raktų, kuriais būtų galima atrakinti Panevėžį. 19 amžius 20 pradžia, tai mes matavomės Malūnų miesto rūbą. Ir panašiai kaip šiandien suskaičiavom vat, pastatus, kurie turi 300 metų istoriją, kurie praktiškai nepakeitė savo funkcijų, galima pabandyti suregistruoti ir surasti ir pažymėti žemėlapį Malūnus, pradedant tie, kurie stovi prie Ramygalos kapinių, arba susirasti garo Malūną Vilniaus gatvėj, pasidomėti istoriją apie romantik viešbutį, todėl kad tai buvo praktiškai irgi daugiau negu 100 metų mechaninis malūnas, vienas iš galingiausių šitam regione. Aišku, nuo 40 metų mes turim tokį gražų raktą, kuris vadinasi teatro ir maestro Juozo Miltinio legendinė tokia šlovė, kuri tikrai ilgą laiką neišblės ir tada visai būtų įdomu tikriausiai aplankyti panevėžiečiam ir Juozo Miltinio palikimo studijų centrą, kuriame tikriausiai senai nesilankė ir pasiklausyti tų istorijų ir įvairių legendų ir apie geltonus rožių žiedlapius ir apie kavą ir kitus dalykus įdomius. Ir susirasti seną teatro pastatą irgi pasižymėti žemėlapį. Na ir pabaigai, aišku, apsilankyti kokiam premieriniam spektakliui jau kaip prizą savo įsisteigti. Ir aišku, mes visą laiką ieškom to naujo rakto ir labai džiaugiamės, kai vienais metais tai buvo Europos krepšinio čempionatas, kitais metais, kai dviračiai garsino mūsų Europoje, puikus renginiai kultūros sostinės, ir turim sugalvoti, ką nors ir šiemet. Vėliavos dar neišsikėlėm, bet labai apie tai galvojam. Bet labai mielai, sužydėjus alyvom, panevėžiečius kviestumėm į ekskursiją apie Bernardo Bučo ir Salomėjos Nėries meilės istoriją. Tuo labiau, kad mes čia dabar Puzino gatvėje ir tam name, kuriame gyveno Salomėja Nėris, sako, ne tik ta viena alyva, kuri dabar auga prie lango, bet tiesiog visas tas takas iš vienos ir iš kitos pusės, tai buvo kaip ir naujamestis tuo metu, vedantis per pėsčiųjų tiltą, jis visas skendėjo alyvose. Turizmo informacijos centro direktorė sako, kad panevėžiečių akis prie miesto vaizdo įpratusi. Todėl nepastebi to, ką mato ir kuo grožisi turistai. Gal išties verta pasiimti žemėlapį ir pasidaryti ekskursiją sau, kad ir po savo gimtą miestą. O svečiams čia be abejo yra ką pasižiūrėti.
Šaltesnė diena pasivaikščiojus po miestą kviečiame užsukti į Panevėžio kraštotyros muziejų. Na, mūsų muziejus iš tikrųjų unikalus yra. Ir nei Luvre, Paryžiuje, nei Niujorke, nei Maskvoje, nei Stokholme jūs nepamatysit tiek ekspozicijų ir tiek istorijų skirtų Panevėžio miestui. Tai mes vienintelį eksponuojam Panevėžio miesto paveldą. O mūsų pagrindinės tokios pačios vertingiausios saugojimas grupės, tai yra etninis paveldas, tai senoji medžio skulptūra, kurio puikiai ekspozicija yra įrengta prieš keletą metų, taip pat seniai audiniai, kurių dabar vyksta ir paroda, ir kurie yra labai sunkiai išsaugomi dėl įvairių kenkėjų, ir retas muziejus turi tiek daug audinių. Taipogi be abejo Valerijono Straševičiaus vabzdžių kolekcija. Taipogi mes turime turtingą Panevėžyje leistų leidinių kolekciją, ko gero geriausia Lietuvoje. Jeigu bitė net truputį daugiau turi, bet mes niekada nesilyginam. Turime labai daug numizmatikos eksponatų. Turime virš 9000 monetų ir 16000 banknotų įvairių laikų ir įvairių valdžių. Turime gerą rinkinį archeologijos. Nuo 75 metų mes vykdom savarankiškus kasinėjimus ir turime unikalių radinių iš mūsų regiono. Taipogi turime svarbių tokių daiktų, įvairių baldų, indų, kuriuos yra naudoja panevėžiečiai. Ir šį pavasarį muziejaus jubiliejaus proga mes rengiam vieną senųjų baldų ir indų parodą. Tai bus galima ateiti ir pasižiūrėti. Daugiausia lankytojų, ypač vaikų dėmesio sulaukia Panevėžio kraštotyros muziejaus, drugelių ir vabzdžių kolekcija. Šita ekspozicija dabar yra viena iš populiariausių, nes jis yra neseniai atnaujinta. Tokia šviesi, graži, drugeliai labai ryškiai, aiškiai matosi ir tikrai sulaukiam daug grupių. Taip pat yra ir edukacinė programa būtent apie drugelius prieš tos, šitą ekspoziciją būtent sukurta. Aišku. Gerai, o dabar apie tuos įdomesnius ir įspūdingiausius eksponatus. Taip, čia turim tokį labai, kaip sakau, neįlinį egzempliorių. Tai yra didžiausias pagal sparnų plotą pasaulyje naktinis drugys. Apačioje galite pamatyti patinėlį, viršui didesnė yra patelė. Įdomus jisai tuo, kad, kaip galite pastebėti, sparnų kraštai yra tokie, turi tam tikrą raštą, tai atvaizduoja tarsi gyvatę. Tai vat, jeigu šitą drugelį išgazdintų, bet aišku, natūralioje aplinkoje, jisai taip truputį mosuoja sparneliais ir tiesiog priešui gali susidaryti vaizdas, kad prieš save mato gyvatę. Taip pat šitie drugeliai, kaip turbūt žino, tokius šilkverpius, iš jų kokonų tiesiog daro šilką. Tai va šitie drugeliai irgi tos, apsiverpia tiesiog tais šilko kokonais pasidaro. Tai va tai jų šilkas yra rusvos spalvos ir sako labai geros kokybės ir yra ilgaamžis. Šitie drugeliai gyvena pakankamai trumpai, gal iki savaitės tik tai. Tai vat, patelė skleidžia tam tikrą kvapą ir patinėlius vat, tuselys, tokie gan dideli, ją užuodžia ir taip ją suranda. Tai vat, viršui galim pamatyti didžiausią, sunkiausią pasaulyje skraidantį vabalą galijotą. Jisai gali sverti iki 100 gramų. Nors ir atrodo baugiai, bet tikrai jisai nėra plėšrūnas, minta, tiesiog gamtinėmis medžiagomis. Be to, kad gerai skraido, taip pat galim pamatyti, kad turi tvirtas kojas, tai puikiai laipėja medžiais. Turbūt nei vienas nenorėtų, kad toks vabalas įplaukus įsiveltų. Ir dar noriu apie Lietuvos tokį parodyti tokią įdomybę. Žingsniuojam ir mes. Tai yra elniaragis vabalas, tituluojamas didžiausiu Lietuvos vabalu. Deja, Lietuvoje jau išnykęs, rašytas į Lietuvos raudonąją knygą. Visą laiką vaikų paklausiu, ar žinot, kamgi tas vabalas tuos tokius ragus naudoja. Tai įvairių sulaukia atsakymų ir kad maistą renka ir visa kita, bet iš tikrųjų tai tie ragai yra skirti susikauti su priešininku poravimosi metu.
Priešininko sužeistytais ragais gal ir negali jisai, bet pralaimėjęs vabalas apsiverčia, kaip sakyt, atsiranda pilvų į viršų. Tai va, tai šitie vabalai išnyko gal todėl, kad tai yra ne tik didžiausias Lietuvos vabalas, bet ir ilgiausiai besivystantis. Taigi nuo kiaušinėlio iki saugusio vabalo turi praeiti 5-6 metai. Ir kiaušinėliai tos lervutės vystosi trūnyjančioje medienoje, kaip žinom, dabar medį nukirto, išvežė, nebepaliekama tų senų rastų, tos trūnyjančios medienos. Taigi vabalai po truputį ir išnyko. Kitose šalyse, žinoma, jų yra, bet kadangi vabalas pakankamai didelis, sunkus, na, jam didelių atstumų jisai nuskristi negali, na, tai nežinau, ar mes čia dar sulauksim tokių svečių ar ne. Ilgiausias pasaulyje vabalas. Čia yra vabalas Heraklis. Tas ilgis yra matuojamas per visą tą vabalą, su visu tuo ragu. Čia tie didesni yra patinai, čia yra patelė. Šiaip, man atrodo, net nėra visiškai aišku, kamgi reikalingas tas ragas. Jisai galbūt daugiau pasipuikuoti prieš patelę naudojamas taipogi. Šiaip šitie vabalai nors irgi atrodo gan grėsmingai, bet jie yra draugiški taip pat gamtinėmis medžiagomis minta. Tai va, o šiaip šitoj kolekcijoje turim be galo daug tokių, kaip sakau, įdomių egzempliorių, apie kuriuos galima daug papasakoti, daug visokių įdomybių sužinoti, tai kviečiu ateiti, tikrai papasakosiu. Jeigu turite daugiau laiko, Panevėžio kraštotyros muziejus jus pakvies ne tik ekspoziciją pasigrožėti. Čia paruošta daugybė edukacinių programų, nuo mergvakarių, kelionės laiku, iki tautinių juostų pinimo. Edukacinės programos sulaukia didžiausio dėmesio. Kokiuose mieliausiai dalyvauja svečiai muziejus? Populiariausia, žinoma, tai galbūt galima įvardinti kalendorinių švenčių, na, bet ir neprilyksta, nei kiek nenusileidžia ir kitos išsiskiriančios savo specifiką, tai kažkokios įdomesnės edukacijos, kaip dabar į naujas visai kviečiame ir visas atsinaujinusias, tai vasario 16 skirtąją, tai istorinė, kuri arčiausiai ateina ta šventė mūsų, tada dar kita, taip pat visai nauja patiems mažiausiams vaikams, tai yra Išgirsk miško pasaką vadinasi, apie mūsų aukštaitijos krašto gyvūnus, paukščius, augaliją. Dar viena yra nauja siūlai susirykite, tai yra vat būtent čia, kur ir esame prie šios parodos. Ten vaikai susipažįsta su audimo raštai, su jų paslaptimis, gaminame lėles, kutus ir kitaip užsiimam kitais darbeliais. Tai va, nu, o pati linksmiausia dabar, kuri laukia, tai yra užgavėnės. Ten jau duksim, kaip reikiant. Blynai, karšta arbata, linksmybė, šokiai, dainos, kviečiame visus. Nu, o pagalvojus po užgavinių, tai ir Velykos jau čia pat. Tai va, ir Velykos jau artėja nenumaldomai, todėl laukiame ir velykinėje edukacijoje. Marginsite kiaušinius? Taip, marginsime margučius, žaisime velykinius žaidimus. Na, dar truputėlį galiu išduoti, kad toje edukacijoje laukia ir nedidelė staigmena, kurią gali pamatyti tik atėję į tą pamokėlę. Todėl visus labai kviečiu. Edukacija skirta ne tik mažiems vaikams ir suaugusiems, ir vyresniems visiems. Todėl mergvakaris, na, tai yra tokių pavyzdžių buvo, kai ateina netgi ir jaunos, kurios merginos, taip, kurios tuokėsi su savo draugėmis, mamomis, močiutėmis, visa kompanija panelių susirenka, na ir visos apygos, taip kaip ir seniau, atkartojama, ryšamas nuometas, na ir žaidžiama visi žaidimai, burtai, visos paslaptys perdodamos iš kartos į kartą, taip kad smagu persikelti bent 100 metų atgal. Tai va, tai labai interaktyvi tokia edukacinė pamoka. Nu, kaip užsisakyti, tai tiesiog galima paskambinti į muziejų, arba galima elektroninį laišką parašyti, galima susisiekti su mumis per Facebooką. Na, visais būdais esame pasiekiami ir visus priimsime ir visų laukiame. Mūsų laidos tikslas – parodyti jums kelią ir pakviesti pažinti mūsų nuostabią Aukštaityje. Taigi Panevėžys ir Panevėžio kraštotyros muziejus atšventę savo veiklos 90-metį laukia jūsų. Štai tokį penktą pagal dydį Lietuvos miestą mes norėjome jums parodyti. Kiekvienas galite atrasti savo Panevėžį. Taip sako turizmo specialistai, taip sako ir mūsų muziejininkai.
Taigi, keliaukite po Panevėžį, atraskite ir pažinkite jį. Čia buvo laida Susipažinkime Aukštaitiją. Ačiū žiūrėjusiems, jūsų dėmesio tikimės ir kitą kartą. Likite kartu su Gerų naujienų televizija.